Garbė Jėzui Kristui. Per amžius, amen. Iškart po Velykų yra paskelbta, kad atvelykio šventė ir gailestingumo sekmadienis. Ir gailestingumo pati savoka yra tokia, nu, pakankamai sudėtinga. Kaip ir daugelis tokių abstrakčių savokų, kurios, nu, būtinos, kartais reikalingos, kad mes galėtume tiesiog įžodinti savo tikėjimo patirtį. Juk žiūrėtėm, kaip vaikas gimsta ir absoliučiai visą tikrovę jis patiria per 5 pojūčius. Jis niekada nesutinka žmogaus kaip tokio, bet sutinka Joną, Petrą, Onutę, Kazytę. Lygiai taip pat ir tie įvykiai, kurie nutinka jo gyvenime, tai yra labai konkretus. Po to jis išmoksta abstrakčių žodžių, jis gali sakyti kėdės, stalas, dievas, dvasingumas ir daugelis kitų dalykų. Ir tie žodžiai, jie gana dažnai veikia mūsų gyvenime kaip koks žemėlapis. Tiesiog, kad susigaudyt kas ir kur. Tik bėda yra tokia, kad kartais tik ir belieka ta kalba apie žemėlapį, tos tikrovės, to susitikimo su Dievu, išgyvenimo, kas yra tas gailestingumas, Dievo gailestingumas, kaip ir nėra. Kaip pats galėtum, ot, tiesiog jau iš gyvenimo patirties, nes turbūt, kai pradėjai tikėjimo kelią, kaip ir daugelis kitų, mes nieko negirdėjom, kas apie jokio gailestingumo tą žinę, juo labai apie Faustiną Kovalską. Ir šiai dienai ot, gailestingumo žinia pačiam kaip atrodo? Ot, kaip pats ją išgyveni? Nu, labai įdomi tema, iš tikrųjų, labai rimta tema. Jeigu taip, žinai, misericordija, Dievo misericordiozo, žinai, Dievas misericordiozus. Tai, žinai, tai, ką tai reiškia? Mes, kai jo kaip labai gerai priminėjai, vaikystėje būdavo, tai koks daugiau Dievas buvo rūstus, teisingas, tai, žinai, reikalaujantis ir tiesiog kietai reikalaujantis. Tėvai labai aiškiai panaudojo savo pedagogikai, kad žiūrėk, Dievas tave, žodžiu, aš tavęs nematysiu, bet Dievas tave sutvarkys, jeigu elgsies. Nu, ta nuodėmė savo, kad tokia buvo, žinai, tokia jau, nu, kad nuodėmė baisus blogis ir jau būsi nubaustas, matai, nes ir baustas tais laikais, tas baudimas buvo kasdienybė, nu, kaip kasdienybė, įprasta norma. Tai tas ir susidarė toks mentalitetas, ar kaip sakyti, ir įprodis matyti Dievą kaip tokį daugiau rūstų teisėją, tokį, kaip sakyti, nuo to kokio nors ten Sinajaus ar kokio kalno, ne, tai va, tai. Bet jeigu taip žiūrėti, jau dabar tokioj pasvarstėme bažnyčios teologijos perspektyvų, iš tikrųjų niekada nebuvo dingus savoka, Dievas yra gailestingas, niekada. Čia yra biblinė savoka, iš tikrųjų. Ir jeigu mes žvelgiam į Seną Testamentą, tai ką, Dievas pas apie savo sako, aš esu gailestingas Dievas, reiškia, kuris sako, na, baudžiu ten iki 3-4 kartos, o atlyginu iki 1000, bet tas nebuvo užfiksuota mūsų mentalitete visiškai. Ir jeigu kalbame apie Faustiną, ne, Jonas Paulius II, kuris tikrai popiežius šventasis, kuris tą šventę ir įvedė ir tikrai labai gerai, kad tai padarė, kaip sakau, aš čia vertinu, čia nevertinu, čia džiaugsmas yra tikrai, kad sugražino tą gailestingojo Dievo sampratą į mūsų liturgiją, į mūsų tikėjimą, į mūsų, galim sakyti, kasdieninį tikėjimo gyvenimą. Tačiau yra kita problema. Kai pradeda viską matuoti neteisingai suprastų gailestingumų, tai vėlgi yra problema ir mes vėl galim iškreipti ir iškreipę neretai Dievo sampratą. Tai kas yra gailestingas Dievas, čia labai, labai rimtas dalykas yra ir todėl, jeigu žiūrėtų į visumoje tokią, dabar prisiminiau tą ir knygą, kur išleidom, nu, pasaulio lietuvių centras išleidom nematomą kovą, bet ten labai gerai yra pasakyta, kas yra gailestingas Dievas. Jeigu žiūrėtume Kristaus sėkimą taip pat, ne, Tomo Kempiečio pasimkime, iškia, mažai kas turbūt skaito Kristaus sėkimą. Kas yra gailestingas Dievas? Ne? Galim, jeigu nepatinka tos dvi knygos ar neskaitė, tai jeigu pasima šventą raštą, kas yra gailestingas Dievas? Ir gailestingas Dievas yra tas, kuris atsiverčiame Evangeliją ir vieną kitą ir sūnaus paklydėlio palyginimas yra. Tai gailestingas Dievas ten yra. Tėvas yra gailestingas Dievas, kuris laukia besąlygiškai laukia visą gyvenimą pasiklydusio sūnaus. Bet sūnus turi padaryti, oi, labai įdomu ten, ką jis turi būti, pasiryžimą. Pasiryžimą pasakyti tėvui, tėvė nusidėjau dangų ir tau. Tai va, tai čia yra galestingas Dievas, kai žmogus pasako ir pasako, sako, dar sugrįšiu pas tėvą, dar grįšiu ne bet kaip, ne su pretenzijom, sako, grįšiu, bet čia, sako, anksčiau jovalo negaunu pavalgyti, o mano tėvo samdiniai ten gauna duonos, tai aš grįšiu, nors samdiniu grįšiu. Įsivaizduojat,
kokia ta atgailos aktas turi būti, supratimas savo nuodėmingumo turi būti. Tai, nes neretai tokia arogancija buvo, ypač vakarų žiūrių teologija čia eilė metų, kad išpažinties nereikia, komunijos gali eiti visi, čia buvo tokia, reiškia, ne tokia teologija išvystyta, kad nusidėti sunkiai, tai čia labai sunku, reikia atskiras darbas, kad sunkiai nuodėmę padaryti, čia vos ne... Ne, kaip sakyti, čia jau... Rimtai pasistengti. Rimtai pasistengti, jo. Čia iš tikrųjų neteisybė yra. Mūsų pastangos yra, kaip mums atsiverti Dievo sudėbinimu. Tai Dievo galestingumas yra, kad nuodėmingą žmogų Dievas pakelia, nuodėmingą žmogų Dievas išklauso, nuodėmingą žmogų Dievas atleidžia, išgydo. Kad nuodėmingą tą žmogų Dievas pripildo savo malonę, iš tikrųjų, tai mes kitaip turėtume matyti gailestingumą. Žiūrėk, krikšto sakramentas, tai yra Dievo gailestingumas, ne? Eucharistija, sutvirtinimas yra Dievo gailestingumas. Nuodėmingą žmogų pripildo šventąją dvasę. Dabar Eucharistija, taip pat Dievo gailestingumas leidžia priimti pats save Jėzus. Dabar atgaila, atgailos sakramentas, kai irgi visi kažkodėl tai stumdo, taip paskutiniu metu liktai šonus, liktai man nereikia to atgailos, aš taip jau, žiūrėkit, pašnekiu su žmonėm kasdieniai kalbui, o ką aš čia tokio padarėjau, aš nieko blogo nedarau, aš nieko nenužudžiau. Negalėjai, tai nenužudėjai, žinai, o gal žodžiais nužudė, gal mintimis nužudė, gal prakeikė ir keikė tūkstantį kartų, kitą vertus gal neturi tiek, kaip vieno teologo skaičiau, tokį reiškia įdomą, sako, nu tokį gana, tokį radikalų pasakymą, sako, kad tu jėgų neturi nužudyti. Tu neturi drąsos ne tą padaryti. Nu, tai čia, žinai, toks... Ironija. Nu, tam tikrai ironija. Tu neturi... Tu toks, nu, tu neapginsi savo tėvynės iš tikrųjų, tai ką, apie ką tu čia kalbi, žinai. Bet kiek tu blogą pridarai žudydamas, o abortų kiek pridarai, tai taip toliau, reiškia, tai čia ne žudimas, ne, tai pritarimas abortui, ne, kontracepcija visokiausia ir panašiai. Tai va, tai Dievo galestingumas, aš tai Dievas sako, ateik pas mane, keisk, vėl tas, paskutiniu metu neretai kartuojam tą žodį metanoja, ne metanojėti, atsiverskite, tai yra pakeiskite gyvenimo kryptį, tai Dievas kviečia. Mes esam malonės indai. Tai čia yra Dievo galestingumas. Tai galim pasitikėti Dievu, žvelgti Kristaus kryžių. Dabar šitoje vietoje tikrai galim prisiminti Faustiną, ne, kuri grinai yra toks šventraštinis kalbėjimas, jeigu tai paėmas įsigilinti šventą raštą, kad Faustina ką? Tik taip pat kartoja, iš tikrųjų toks yra gražus, labai nepaprastus spindulėlis šitoje, nu, tokioje, sakau, vatiškai tamsioje naktyje, spindulėlis to Dievo meilės ir galestingumo. Galų galia tai apie amžiną gyvenimą kalbėjimas, kad Jėzui yra viltis, tai čia yra tikrasis galestingumas. Ne? Ir kai anksčiau, kam vadindama atvelikis, arba kai kurie mūsų... regionai, kai kurie velikėlės, mažos velikos, o čia su galestingumas. Atkartuoja tiesiog atliepas, kad štai kas yra Velykos. Viešpatie, taigi didžiausias tavo galestingumas mirė ant kryžiaus už mane nusidėlį. Gerai, bet jeigu žiūrėti ar ne, kadangi viskas vyksta istoriniam laike, tai porą tokių dalykų įdomu būtų pastebėti. Yra Velykos ir antras sekmadienis yra gailestingumas. Tai gailestingumas kaip ir turėtų sušvytėti ypatingą kažkokią, nu, tarkim, ar ne, Velykos tai yra pagrindinis įvykis, o po to tos liturginės šventės tarsi tam tikrą tą Velykų spindėsi išskiria. Kaip pats galėtum pabandyti apspręsti? Suprantu, kad nelengva ir sudėtinga yra, nes kaip ir kalbėjom, tie žodžiai tokie tarsi abstraktus yra, bet vis tiek, kadangi Dievas duoda tuos privačius apreištimus, tam tikromis istorinėmis aplinkybėmis ir žinom, kad tai yra 20-as amžius, du pasauliniai karai, negandos ir niekam nepaslaptys Europoje ypatingai tikėjimo silpnėjimas. Krizė iš tikrųjų. Nu, taip. Ir tada klausimas, o kas per vaistas duodamas? Dar prieš kalbant apie vaistą, reikia taip pasakyti. Iškino, dėl ko Dievas mus gelbė ir tą seną dalyką, sakysim, jeigu tikrai va, pasižiūrėtume, va, šventas raštas, Biblija, šventas raštas, čia apie tą nesudėtingą būtų rasti. Aš esu gailestingasis Dievas, o ne kartą aš pats sako. Bet taip pat žinom kitą dalyką, kodėl Dievas tą savo gailestingumą atliepia ir per Faustiną pažadina ir tą gailestingumo šventę. Parodo kokį labai tokį labai rimtą dalyką. Šiandieninis žmogus, ypač vakaruose, jisai nori sukurti rojų be dievo. Sukurti save be dievo. Žiūrėkit, kiek dabar visokiausių savi pagalbų. Visokiausių, tas dokumentas 2003 metų, iškia, popiežiškos kultūros komisijos Kristus gyvo vandens nešėjas.
apie tai kalba, reiškia, ten prirašyta visokiausių dalykų, o ne kas vyksta su šiandien žmogumi, to vadinamu neidžiniu žmogumi. Tai mes patys bandom sukurti savo likimą rojų, čia kažkokį tai kabintis į šitą gyvenimą ir nematyti tikro žmogaus veido, tikro žmogaus pašaukimo, visiškai išstumtas yra Dievas. Tai Dievas pažadinė, sako, prabus žmogau, nes tu, bandydamas sukurti ar atkurti save be manęs, tu iš tikrųjų eini į visišką pražutį, iš tikrųjų eini į tamsą, eini šetono keliais drąsiai, mes kartais bijom tą pasakyti, iš tikrųjų eina liuciferiškais keliais, nes tu esi kaip baronas Münchhausenas, bandai save ištraukti iš purvino už savo paties plaukų, bet yra beviltiškos pastangos. Jo, anksčiau, kai žmonės netiek turėdavo išsilavinimo, čia su humoru sakau, ir netiek buvo politkorektišti, labai konkrečiai sakydavo, tu eini velniop. Taip. Kryptis yra ten, taip, kur yra blodis, ir ten, kur tiesiog didžiulė destrukcija, ir ten taip, nieko gero. Tai galestingumas yra, kad Dieve, pasitikiu tavimi, ne savo jėgomis pasitikiu. Tai vėl, jeigu grįžtam prie nematomos kovos tos knygos, ten labai rasime iš tikrųjų užakcentuota. Dievas yra gailestingas, jisai parodo, kad būdina tą mieganti arba tiesiog jau visiškai savo puikybė apgirtusi žmogų, šiūrėjau, nuo savo puikybės apgirtusi žmogų, galim taip pasakyti. Jį būdina, žadina, sako, prasibus žmogų, kelkis, nes kitaip tu esi, ne tai, kad bėdoji, tu esi baisiausiai bėdoji, iš kad tu pats esi tiesiog... Žlugimas tuoj pat bus. Taip, visiškas žlugimas. Tai čia, o ką daryti reikėtų? Ką daryti? Na, čia, žinai, tikėjimo kelionę pradėti. Atsiversti čia ir dabar, atsiverskite, tikėkite evangeliją. Ta. Jo, bet gailestingumo žinia, jį labai konkreti yra, tarkim ar ne, kaip ir kalbėjom apie Velykas, kad Velykas labai lengva yra sutapatinti su tokio kartais tokio dvasingumu, kuris yra susijęs su atgimimu, prabudimu, gamtos, atsinaujinimu, kitais dalykais, o gailestingumo žiniai ateina labai konkrečiai, Jėzau, pasitikiu tavim. Ir nėra taip, jokios interpretacijos. Ir dar kas labai svarbu, Jėzus yra sielų gelbėtojas. Žiūrėkit, ką Faustinai kartu, bet ir esmė, Jėzus yra tie, gelbėti sielo, ne? Ir paskui pagyvesti prisikėlimą. Jis va, Jėzau gelbėk. Jėzau, pasitikiu tavim, tik tu gali išgelbėti. Jo, ir be galo svarbus dalykas yra, kaip ir pats minėjai, kad yra neteisingos sampratos, kad su manim yra viskas tvarkoje ir nėra jokios destrukcijos ir aš esu tiesiog nereikalingas jokios pagalbos ir intervencijos iš Dievo pusės. Ir kažkaip prisimenu vieną tokį labai taiklų pastebėjimą, kada sako, kad kai žmogus yra sukurtas pagal Dievo paveikslą, jis yra labai didingas, o vaidina labai mažą. Ir kai vaidinės labai mažą, tu ir sakai, vot aš padariau viską tiek, kiek reikėjo. O pasirodo, kad ne, pasirodo, kad galėjau 10, 15, 50 kartų padaryti žymiai daugiau, jeigu būčiau gyvenęs tą tiesą, kuo iš tikrųjų esu. Taip, mes esam nusipyginę, visiškai nusipyginę, bet tas nusipyginimas labai savotiškas. Tam nusipyginime labai daug puikybės. Ir mes didžiuojamės ten, kur nereiktų didžiuotis, bet nesidžiaugiam to, kuo turėtume džiaugtis. Žodžiu, toks visiškas paradoksas, jis visą laiką reiškia. Savo tikrąją tapatybę paneigia, bandom džiaugtis tuo, kuo iš tikrųjų visiškai nereikia džiaugtis. Vietoj to, kad atras savo tikrąją tapatybę, tai Dievas mūsų gailis ir kviečia, ir kviečia, ir kviečia, sako, žiūrėkite, sako, sustatyk tos dėmesį viskai savo vietas, kitaip esat visiškai bėdoj, Tai ką dabar išvenčiam gailestingumą, Dieve, tu mūsų pasigailėjai, realiai tu pasigailėjai, tavo širdis atvira. Tik tai ar mūsų širdis atviras. Čia kaip Paulius sako, ne, sako, atverkite tą širdį, sako. Tai. Ir įdomus toks įvaizdis, kad, reiškia, sako, žmogus yra kaip burinis laivas. Neišskleisdamas tų burių, nepagaudamas šventosios dvasios gūsių arba vedimo, jis su irklais bando kažkur tai nuplaukti. Kantinasi ir kaip vietoj, taip vietoj yra. Ir tas pagavimas Dievo gailestingumo, kad galėtų ištraukti iš tos nevilties, nes iš tikrųjų daug tos nevilties yra. Pavyzdžiui, šeimoj, kai vienas žmogus visoji giminiai kartais yra vienintelis, kuris meldžiasi, kuriam rūpi likimas arba kuriam rūpi, tarkim, šeimos narys, kuris yra priklausomybė, didžiuliai priklausomybė ir kartais neretai ir miršta toj priklausomybėj, tai tos nevilties yra,
Negalim pasakyti lengvabūdiškai, kad čia viskas labai lengvai ir labai greitai viskas tvarkosi. Ne, matom iš tikrųjų tuo įpražūti riedančius likimus. Taip, bet reiktų patie mūsų prasti, kad iškai vėl tą patį Kristaus sekimą galim pacituoti. Mums kaip kūriniams nieks nepriklauso, mes esam kūriniai, o mes elgiamės taip, lyg tai mes būtume dievai. Suprantė? Mes galim pasakyti, šventamas, jūs būsit dievai, kada tik tai santykė su dievu. Tai va čia ir tai yra tas už tai gailestingumas yra koks. Per Jėzų mums dovanojamas tikras santykis su dievu. Ir tam santykiai pabaigos nėra lygiui, aukščių, kam ten nori. Už tai apaštalas Paulius, kas sako, pažintumėte, ne, ilgi plotė aukštį ir gylį, aiškia, tas dievo malonės, dievo karalystės. Tai dievas jis mums dovanoja tą santykį. Dar ir dar tą kartą, reiškia, o mes einam, nu, kaip ten, kas iš dikumų tėvų, kas ten sakė, plok, Antanas Dysis ar Makarius, nebepamenu. Bet ką sako, jeigu tu ateini pas imperatorių, prašai mėšlo, tai sako, ką tu gausi? Gausi lazdų, supranti, iš tokio prašymo. O dabar mes, iš tikrųjų, turim visą ir, reiškia, spjaunam dievui veidą, iš tikrųjų, ir sakom, aš eisiu savo keliais, tai dievui yra skaudu. Nu, taip metafora tokia, dievui skaudu, reiškia, žinai, bet iš tikrųjų, dievas mūsų rodo galestingumai dar kad sustabdo, sako, sugrįžk su nau, nes nu, tu eini visiškai pražodį. Tai galestingumas yra, kad Velykos, dar po Velykų, dar kartą atkartoja, švęskim galestingumą. Čia yra pakvietimas bažnyčios liturgijai švęst galestingumą, švęst iš tikrųjų, ne, bet ne to pigių būdu, kad štai dievas manęs pasigailės, aš bet ką bedaryčiau, visokas nesąmonės daryčiau. Tai aš galiu tiesiog savo pležę gulėti, nieko neveikti ir Dievas bus galestingas ir manęs pasigailės. Ne, ne, ne. Mes turim tapti Dievo malonės bendradarbės. Čia yra, tai mums malonė. Bet Dievo malonės bendradarbės, labai gražus dalykas. Jo, bet malonė yra dovana ir gana dažnai netgi tie patys žmonės galvoja, kad jie gali užsidirbti tą malonę. Ne, ne, tai yra dovana. Tai mes galim žiūrėti, ką nori. Bažnyčios mokymą tą patį garsų į teologą Karlą Ranerį. Tai reiškia, mūsų laisvė turi būti panaudota teisingai, tada interpama tikrąją laisvę. Ta laisvė. Ta laisvė, kuri veda pas Dievą. Tai man patiko, kaip to knygai Žako Fešo, reiškia, kaip vadinas, apie šafotą, reiškia, jo, apie mirties bausmę, kaip jis ruošiasi mirties bausmę, ką jis mamai rašo, sako, jeigu nesutikai Jėzaus, tai tu nieko gyvenime nesupratai. Tai ką galima apibendrinai pasakyti, kad Jėzau, tu leidi save sutikti ir padėk mums tave sutikti, kad tikrai patirtume tikrą nemeluota tavo galestingumą. Ir pabaigai iš tikrųjų norėtųsi prisiminti minėtą jau tą švento rašto vietą, kur gailestingasis tėvas sulaukia sūnaus paklydėlio sugrįžimo. Ir kaip tikiuosi, kad nu, tas sugrįžimas buvo pakankamai ilgas ir paklydėlis sūnus tikrai repetavo savo galvoje, kaip jis ten satys tėvui. Jis tikrai laiko turėjo pėščiom grįždamas. Ir kas įdomiausia, kad tėvas pasielgė labai keistai. Tučto jau jį sugražina į džiaugsmą. O šita pedagogika mane visada stebina. Ir kaip norėtųsi, kad gailestingas sekmadienis gailestingumo žinia būtų mums ot, patirta ne vien tik tai žodžiuose, kad pirmiausia, kai mes išpažįstam, jog esam bėdoj, Dievas pirmoji vietoje atstato orumą ir tučto jau paslepia džiaugsmę. Nes vyresnysis sūnus dėl ko priekaištauja? Dėl to, kad neprimušo, nenuskriaudė, neuždėjo kažkokios bausmės, bet būtent sugražino į džiaugsmą. Ir o tai iš tikrųjų labai norėtųsi, kad nu, ir mūsų ir kalbėjimas, o svarbiausia, kad mūsų pirmiausia gyvenimas būtų tas, kad mes būtume išmaudyti Dievo džiaugsmę. Amen.